Przykład, lasem musi też kiedy, które ramiona teraz mocno daktyle szkolą. W tej razie gal poprosi się to dekad, jakby marasela, to porażodzie pelenninkę. Po to galėsite pasiklausti, kas jums asmeniškai galbūt įdomu ir galbūt padiskutuoti ir pasiginčyti. Garsiau kalbėti. Labai malonu pristatyti Jums Eleną Garsiukaitę Brazdžiūnienę ir meno nišos ekspoziciją. Elena Garsiukaitė yra baigusi Vilniaus dailės akademiją daugiau negu prieš 20 metų. Tai yra žmogus iš Savicko, Gešo ir Karadajaus epochos Vilniaus dailės akademijoje. Bet iš tiesų laikas netrumpas praėjo ir Elenos kūryba yra, galima sakyti, diametraliai priešinga anai tapybos epochai. Yra įdomu, kad savo kūrybą jinai konstruoja didžiulio atvirumo pagrindu. Atvirumas yra pirmiausia nemelavimas savo. Atvirumas tai yra matymas tokių gyvenimo pusių, kurios yra ne visada nuglaistytos ir nugludintos, o priešingai greičiau šiurkščios. Ir menininkė atvirumą pagal mane laiko tokių savo kūrybos variklių. Ir atvirumas jai leidžia labai leistis į tokių temų sprendimą, kurios dažnai yra visuomenė nepatogios. Didžiulį kapitalą meniniam pasaulyje jinai sukaupė su savo darbais paauglių temą. Tai yra žmogus, kuris moka nepaprastai atvirai ir įdomiai bendrauti. Jai pavyko prakalbinti mūsų dabartinius paauglius. Jie leidos filmuojami, jie filmavo vienas kitą. Jinai rašė jų pasakojimus su visais jų skausmais ir su visais susidomėjimais ir vizijom, kurios turi tą kartą, prie ko mes dažnai neprieiname. Kitas dalykas, jinai kūrė Šančiuose, tokiame Kauno priemiestyje, rajone, kuris pasižymė neįlinę publiką, keista, šiurkščia aplinka, bet nuo to dailininkė nesijaučia nelaiminga, greičiau priešingai. Tas šiurkštus fonas yra jos kūrybos kontekstas ir jos kūrybos įkvėpimo žemė. Dėl to jos darbuose labai dažnai yra ir keistų personažų iš Šančių. Elena įvardins, kas jis toks. Yra keisti sienų žašai, kuriuos dažniausiai žmonės nori trinti, o Elena juose mato, įžiūri ir tragiką, ir paradoksą mūsų gyvenimo. Jinai turi savo mėgstamus personažus, kurie dažnai yra manekenas, lėlė su ausinėmis arba kalba apie balerinas, apie balerinas kaip neįkūnytą galbūt gyvenimo svajonę arba užbaigtą tragišką etapą. Ir galima sakyti, kad per tokius įvairiausius kasdieniškus ir proziškus įvaizdžius Elena analizuoja ir save, ir pasaulį. Ir šią mintį galėčiau pagrįsti žodžiais, kuriais menininkė pati save apibūdina vienam savo katalogui. Toj vietoj, kur būna rimtas menotyrininko straipsnis, aš skaitau. Aš menininkė, mama, mylimoji, moteris, megera, mėlyna, mokytoja, marsietė, mulkė, manekė, ministrė, mėsėdė, merkantilikė, marionetė, melomanė, mergina, melankolikė, musmirė, marti, mistifikatorė, miruolė, maksimalistė, misis, mulatė, maldininkė, mikaldininkė. Viskas iš M raidės. Menininkė taip pat iš M raidės. Tai aš norėčiau pirmiausia pirmą klausimą Elenai pateikti. Ar kaip tu save apibūdintum mene, būtent kaip socialinių vaidmenų atlikėja ir jų kažkokie atšvaitai yra tame mene? Ar menas yra ta zona, kurioje tu gali atsitraukti nuo šitų visų M, kurie tavo tam katalogija buvo išvardyti daugiau negu 20 eilučių? Labai sudėtingas klausimas. Aš galvoju, sunkiausia šnekėti apie save ir savo tą esamą laiką.
pasakysiu taip, kad man svarbu ir atsitraukti ir būti tame. Kaip išlaikyti tą pusiausvyrą, sakysim, kad būti ir distancijoje su tuo, kas tau yra, sakysim, svarbu ir rūpi ir skauda, ir tuo pačiu, sakysim, būti tame. Aš pastaruoju metu pradėjau vengti pabaigtų atsakymų, nes iš tikrųjų dažniausiai mes būnam netikslus ir užšokam ant tokio paviršutiniškumo, tokios platformos, dėl to aš net kitas ir nenoriu atsakymėti iki galo. Aš visą laiką esu pakeliai, žodžiu, svarbus ir tas santykis, ir atstumas. Distancija, nes kitaip aš negalėčiau įvaizdinti to, kas man yra svarbu, iškai neturėdama distancijos. Ir per daug sunku yra, vat, jie, sakysim, performancistai arba ten kūno menininkai, sakysim, jie išgyvena tuo metu tą savo meną, jie daro tą performansą, sakysim, išgyvena labai sutirštintą būti tuo metu ir aš tada suvokiu, bet tapyba yra kas kita, tu turi plokštumą, turi ant jos, reiškia, kažką padaryti savo, kas tau yra tuo metu svarbu, vadinasi, reikalinga distancija, nebūtinai įvertinimas. Nes aš tik tiek galiu pasakyti, kad visi šitie darbai, sakysim, kurie čia yra, jie po jais yra dar yra daug darbų. Ta prasme, tai yra tas viršutinis paveikslas, tai yra tas, kurį aš palikau, sakysim, ir galbūt jis irgi kažkada ant jo guls kitas sluoksnis. Nes tiesiog man tas procesas yra svarbus, tarsi aiškinėsi savo. Aiškinėsi visą laiką, aiškinėsi savo situaciją tame mene, tam kontekste, kuriame tu gyveni, sakysim, toks visą laiką kalbėsi su tuo, bendrauji ir labai intensyviai. Kiek? Apie tą kontekstą, galėtum paryškinti savo buvimą Šančiuose. Šančiuose yra nepriklausomybės pradžioj menininkams pamatinė Kauno valdžia suteikė vieną buvusių carinių kareivinių pastatą. Ten dabar yra bendrija menas, daugelis menininkų turi dirbtuves, jos neatrodo ypatingai jaukios, greičiau priešingai, bet menininkai ten įsikūrė, vyriškai įsikūrė ir, galima sakyti, išsaugojo tą pastatą, nes visa kita aplinkui tik tai griuvo visi kiti kareivinių pastatai. Ir Elenos įdomybė, galima pasakyti, yra ir ta, kad ta, reiškia, nykstanti aplinka, tas apleistumas, jai yra viena iš inspiracijų šaltinių. Menininkė nesijaučia ten išstumtoji ar nuskriaustoji tokiose gana sunkiose būtinėse sąlygose, bet priešingai. Kam tave inspiruoja Šančiai? Kada inspiruoja? Kaip inspiruoja? Aš pergalvojau tą klausimą, bet dabar dar... Žodžiu, aš matau tokią situaciją Lietuvos visų. Interpas būtų toks, vienas draugas po 10 metų atvažiavo, grįžo iš Niujorko į Lietuvą ir jisai sako, kad išoriškai iš tiesų labai daug kas pasikeitė, bet mentalinė prasme labai mažai. Žodžiu, tas išoriniai pasikeitimai, kuriuos matau, sakysim, mieste, kituose rajonuose, aš jais džiaugiuosi, bet kas tam gyvena, kokie žmonės gyvena, tai ta prasme, kad tas vidus žmogaus nesuspėja su tais pasikeitimais. Išoriai tarsi visas rūbas keičiasi, o vidus, reiškia, mąstymas, reakcija į aplinką, į tas ekonominės situacijas, kultūrinės situacijas, jis labai lėtasi. Tai prasme, kad dėl to, sakysim, dėl to man Šančiuose patinka, dėl to, kad ten netgi yra tokių vietų, kur, sakysim, jeigu pavažinėt, tai atrodo dar tarybų valdžia ten yra. Tai ta prasme, kad visa struktūra rajono yra daug, kur reiškia tokia išlikusi nuo to laiko, jisai dar labai mažai yra urbanizuojamas ir tvarkomas tas rajonas. Bet man dėl to yra gerai, kad reiškia tarsi aš galiu lėčiau pereiti reiškia nuo to praeito to laikotarpio iki dabartinio ir tas kontrastas reiškia, man tik tai padeda. Kad, sakysim, aš matau priešai save pastatę. Caro laikais, reiškia, buvo pastatytos kareivinės, kuriuose
ir tarybiniais laikais, bolševikmečiu irgi tenais buvo kareiviai, iš visos Tarybų sąjungos buvo suvežami. Ir jūs pamatytumėt, kokie ten įrašai yra ant sienų. Reiškia, tai yra tokia kaligrafija, bet tai yra žmonės, reiškia, kurie buvo suvežti ne savo norų. Jie nebuvo kaliniai, bet faktiškai beveik tokie. Ir jie su vinim ar su kažkuo rašė savo vardus, savo miestų pavadinimus. Reiškia, kiek jisai turėjo stovėti prie tos sienos plytų, kuris tai raižė, įgilino, reiškia, tuos užrašus fiksavo save esantį tenais, kaip kokie grafas, kaip koks grafas Montekristas, bet sakysim, 76 ir 79 metai, kiek jisai laiko, sakysim, kariuomenės tarnybos laikas buvo. Rasta ten manęs klausė, iš kur atsirado ten tie braižymai ir raižymai paveikslėse. Tai aš manau, kad reiškia toks netiesioginis yra santykis, reiškia, kada ta siena pradeda kalbėti. Iš tiesų jinai pradeda kalbėti tada, kada jinai natūraliai įgauna tą istorinę patiną, kada tenais vyksta prie tos sienos kažkas, kada tas kareivėlis, reiškia, tą pasiėmęs kancarą, tą nuorūką rūko, reiškia, ir su tuo vinim brūžina savo vardą, ten arba rašo Grūzija arba Vanė. Tai prasme, esu padaręs tokį ciklą nuotraukų iš tos vietos, kur išdidinus, nes dėja ir jau tuos pastatus kelis renovuoja ir tai irgi yra išnyks. Bet dėja, tai yra mūsų istorija, sakysim, mes nekvietėm jų tenais, žodžiu, bet mes menininkai ten esam dabar savo norų. Jie nebuvo savo norų. Ta situacija keičiasi. Reiškia, ir žodžiu, aš nenoriu, kad taip greitai aš peršokčiau tą laiką ir pasikeiščiau. Galbūt po kiek metų, jeigu tas Dievas, reiškia, kiti darbai atsiras, bet kol kas mane ta aplinka inspiruoja. Tikrai inspiruoja ir aš tikrai net to neprieštarauju. Lena, žinau, kad tu mėgsti vaikščiot po blusų turgų, pirkti visokias praeities smulkmenas, kaip viena damos balta pirštinaitė tavo stalo guli, kaip gruojančios dėžutės su mechanizmu, kurios duoda garsus, tai yra 20 amžiaus pradžios dalykai. Tai yra, pavyzdžiui, vaikų parduotuvės iš tarybinių laikų vaikas manekenas. Ar ne? O čia tikra istorija. Kaip tie daikteliai iš tos tokios visiškos buitinio lygmens, kuo jie tave patraukia, kad tu juos naudoji ir tapyboje, ir koliažuose, ir asambliažuose, ir instaliacijose, netgi turi tokį pomėgį daryti sekretus. Tai yra tokia mūsų vaikystės žaidimas, į žemę užkasdavo kokį nors žiedelį po gražių stiklų, po to eidavom ieškoti, būdavo smagu atrasti. Tai yra visa tai naudojama tavo kūryboje. Kaip tu, pavyzdžiui, pasirenki tuos daiktus? Aš pasirenku grynai intuityviai. Einu, mane patraukia, matyti, yra kažkoks kontaktas, prisiminimas, bet norėčiau papasakoti konkrečiai istoriją. Nes dėja, kiekvienas paveikslas turi istoriją savo ir sakysim dabar su tuo personažu, su tuo Hamlet. Šitas personažas, kas mane, žinokit, atkeliavo iš Povilaičio dirbtuvės. Amžinatilsį Vytautas Povilaitis, tapytojas, turėjo Šančiuose dirbtuvę ir jau kaip jisai sunkiai sirgo, sūnus jau nebėjo tą dirbtuvę, sūnus pardavė tą dirbtuvę ir dėjo pardavę su visais daiktais. Ta prasme, tiesiog jau nepasiję. Aš atėjau, jau buvo parduota tą dirbtuvę, išfotografavau visą tą erdvę ir tiesiog tas manekenas, tai yra vaikų pasaulis, tokia parduotuvė, kur nebuvo, kur būdavo parduodami žaislai, rūbai vaikams. Ir iš vaikystės tikrai prisimenu, ten būdavo žaislai ir su tėvais eidavom ir aišku, reiškia, baisiai norėdavau su tų plasmasinių lėlių, su tais plaukais šukuojamais ir taip toliau. Jie, tas mane žiūriu, reiškia, tokia didžiulė ta lėlė. Sakau, ar jinai reikalinga kam nors? Ne, sako, mes ją išmesim. Dieve, ne, aš ją parsinešiu. Ir kokius metus laiko gyveno pas mane dirbtų. Kažkaip pradėjo atsirast paveiksluose jisai. Vienam tais epizodas, dar kažkur. Ir paskui, reiškia, aš kaip net paskui ten suformulavau savo tokį projektą, esu parašius, reiškia, susimašius parodą Hamleto sindromas. Persona Hamleto sindromas.
Tai čia vėlgi susiliečia su tuo tokiu keistu pavidalu, keistu, negražiu, reiškia, nepatraukliu, bet jis man kažką sako. Mes visi dažnai pasižiūrim į veidrodį ir nenorim savęs matyti, bet iš tikrųjų tai yra tik tai reakcija į tą išorę. Žodžiu, aš jis su juo su taip susigyvenu ir jis pradėjo atsirasti mano įvairiuose paveiksluose, tai tampa moterim, tai vyru arba plavai belyties, reiškia. Man įdomu, jis čia su ausinėm, aš kaip sakiau, ausinės man yra toks ženklas šio laikmečio, kad žmogus nori klausyti savo muzikos. Daug jaunuolių vaikšto su ausinėmis, net mokiniai mano ateina su ausinėmis su pamokas ir jie tarsi nenori tavęs girdėti, bet aš galvoju, kad tai didelį prieštarą, kiekvienas nori būti girdimas arba girdėti, bet tuo pačiu klausyti savo muzikos, išsaugoti savo individualų lauką, būti savo erdvėje, žodžiu. Tai vat, prilipo jam tos ausinės ir toks vat, gavosi keistuolis, bet jisai dar bando piešti savo dešinę ranką, pasiėmęs kreidos gabaliuką. Žodžiu, tie visi daiktai, jie man kažką reiškia. Ir tik tai tada, kai jau nejaučia, tie pavidalai pavededa jau lipti į paveikslą, jie atsiranda paveikslose. Žinok, rasą neįvardinu konkrečiai, negaliu įvardinu, pasakyti, sakysim, kad tą jau. Tiesiog kažkokių žaidimų gal nebūta vaikystai ir juos aš dabar kažkaip vien pats. Ta dėžučių muzika, man kažkas pasakė, jinai yra iš siaubo filmo, aš kiekvienas kalėdas prisuku 20 dėžučių vienu metu ir ten gaunasi tokia muzika. Vienas draugas sako, tu Elena Baikči, sako, toks siaubo filmas, sako, čia baisiau negu Fanny ir Aleksandras. Tu prasme, kad ir, nu, ta erdvė pasidaro tokia nenusakoma, žodžiu, jos turim turiu tas dėžutės tik taip su laikrodiniais mechanizmais, kur turi savo, kiekvienas turi savo muziką. Žodžiu, žaidžiu kažkokius žaidimus, nežinau, kaip pavadinti. Man patinka žaisti. Na, kadangi mes esam mugėje, kur galima drąsiai pirkti paveikslus, aš norėčiau tavęs paklausti apie tavo santykį su savo, sakykime, žiūrovų. Ar tu koketuoji su žiūrovu, nes tikrai kalbi įdomiai visada, ar tu svarbu žmonių reakcijos ir čia pat pokalbėje tu darai vingį arba reveransą, jeigu kas nors jautraus tau pačiai atsiranda vertinant žiūrovą akimis tavo kūrybą. Ar tu bijai, pavyzdžiui, kolegų nerviniesi, jiems ateinant tau į parodas. Kaip tu apskritai pati reaguoji į savo jau padarytus ir atitolusius darbus, nes tavo darbai yra labai labai įvairūs iš įvairių etapų. Kas yra koketavimas? Jūs man pasakykite. Kas yra koketavimas? Kas yra koketavimas? Ta prasme, koketuoti tai kaip pateikti save geriau, negu kad yra taip, iš tikrųjų. Taip. O gal kaip tik save pristatyti taip, kad kažkas negali pamatyti tavo visų gerųjų savybių vienu metu. Ta prasme, kažkaip atsistoti, gražią pozą. Aš nežinau, kas yra koketavimas. Man tai, gal, reiškia, uždeda man tokį štampą, nes dirbu 22 metai pedagoginį darbą ir tenka iš tikrųjų vesti įvairaus amžiaus žmonės į parodas. Ir kaip aš tiesiog elementariai reaguoju, sakysim, bet žmonės akis, kaip reaguoja, sakysim. Dabar sėdėjau, labai buvo įdomi patirtis žiūrėti, kaip žmonės žiūri į mano paveikslą. Ir aš tiesiog, reiškia, tą fiksuoju, tas veidus, reiškia, kaip jie žiūri, supranta, nesupranta, net netame esmė. Žiūrė patirtis, nes jie žiūri, jie svarbiausia žiūri, o tai reiškia, bendrauja su manim. Nebūtinai tą įvardindami, bet jie bendrauja su kitu. Tai visame, kad mums visiems reikia būti pamatytiems. Menininkams reikia būti pamatytiems. Jo, būtinai. Tai jau, jeigu mes įsitraukėm į šitą žaidimą, į visas tas tokias tradicijas, kad jeigu tu kuri, tu parodai, vėl tu jau reiškia, niekur nesidėsi, atiduodai. Esu susilaukus visokių komentarų, bet vat reiškia, kas graudžiausia, tai iš kolegų tai mažiausia. Nes vis tik, tai kaip tam bebūtų, pas mus yra tokia, kažkaip susidėliojo ta situacija tokia, kad reiškia, kad padarai parodą, jauties kaip nabašnikas. Arba gerai, arba nieko. Nu taip, nu, ta prasme, kad niekas tau neteina,
nepasako, tarkim, nu kokia šita nesąmonė, kodėl tu taip darai, kas tau pasidarė, ar dar kažkaip. Jau, nu, iš tiesų labai pasigendu tų tokių diskusijų, sakysim, kad pasitaršyt truputėlį. Vat, sakysim, kodėl, kas, ką nereikalas. Ir čia galbūt kažkas yra tvyro, supranti, tarp žmonių, kad vienas dalykas, mes nebemokam diskutuoti, arba nebokam ir nebūdėjom susipykti, galbūt iškėpėjom kažką pasakyti žmogui, iškėpėjom, kad jisai menininko reikia susižiūrėti, susipykti ir tam dar. Tai va, o kokia tuo, kad taip atvirai, nu aš nemanau, kad yra kokia tarima, gal kažkam šalies kažkas gali įvardinti, kad sakysim, aš noriu patikti. Bet kaip aš galiu patikti su tokiais pasakymais? Aš nenoriu patikti, nenoriu, kad tai būtų gražu. Kad tai būtų įdomu. Čia ne apie tai, jo. Čia ne apie grožį. Ta prasme, ne apie grožį. Taip. Ta prasme, turbūt daugiau apie tiesą. Apie tiesą, apie gyvenimą. Jo. Taip, taip. O tai yra ne vien tik tai grožis, ne vien tik tai gražu, linksma, arba vien tik tai linksma. Dėl to aš taip dažnai pasakau, kiek yra linksmumo liūdnume, arba kiek yra liūdnumo linksmume. Man patinka tokie filmai arba knygos, kurių, nežinai, va čia galėčiau ir labai padarbti, o galėčiau ir nusijuokti, reiškia, nes okupacija gyvenimo, tai tokie sakytiniai, kada yra. Mano sūnus vaikštas, kuriasnės. Atsiprašau. Kadangi užsiminė apie pedagoginį darbą, Elena dirba Martinaičio vaikų dailės mokykloje Kaune, norėčiau paklausti tavęs. Labai dažnai menininkai, tikri menininkai, tą kasdieninį darbą mokykloje dar kur nors kitur priima kaip neišvengiamybę, kaip naštą. Ir tai neturi dažniausiai jokio ryšio su kūryba. Reiškia, dažnai menininkai sako, kad šiandien einu į mokyklą, tai aš esu mokytoja, tarnautoja ir žuvusi diena. Tavo kūryboje, man atrodo, kažkoks kitoks santykis, ne tik kūryboje, bet tavo gyvenime. Kūryba ir pedagogika yra kažkokiame kitame santykiu. Gal galėtum apie tai pasvarstyti? Aš galiu pasakyti visiškai nepopuliariai, man patinka pedagoginis darbas. Tai dar ne viskas, bet ar jisai trukdo kūryboje? Visiškai netrukdo, atvirkščiai. Žinokit, aš galiu pasakyti, kad bet išleidžiam naują kažkokią tai laidą kartą, aš visą laiką padėkoju. Ačiū už draugystę, pasakau, tikrai tą darau nuoširdžiai, nes, sakau, jūs man labai daug davė. Bendravimas su jaunais kūrybingais žmonėm, tai yra didžiausias turtas. Žinokit, nes aš tiesiog, kad būna peržiūros, paveikslus rodo, mokiniai ten savo darbus rodo, aš ten pamatau tokių dalykų, reiškia, nu, sakysim, vaikšti po profesionalų parodas, tai tam tarsi matau daug meistrystės, daug išmoktų visokių dalykų, siekių tokių labai užsiangažavimo. O čia pas vaikus tu pamatai tokio tikro jausmo, tikro polėkio ir tikros fantazijos, tos derinius, ir tu pamatai, dar ne viskas nupiešta, ne viskas nupiešta, apie kiekvieną... Jis tave tiesiog tas jo, įkvėpęs oj, labai pačiai toliau kūrėti. Tai yra tiesiog gaivus šaltinis. Gaivus šaltinis? Jo. Taip, pastebėjom šitoj mugėje, kad yra, na, turbūt, lyčių santykis yra apylinkas, moterų ir vyrų paveikslų. Čia taip niekas neskaičiuoja, bet mes vis tiek esam dviejų lyčių. Geriausia mugės dailininkė, Audronė Petrašiūnaitė. Mums jau 21 amžiuje, aišku, ne naujiena, moteris menininkė, bet ar tu galvoji, kad štai Lietuvoje 21 amžiui, tai jau yra išspręstas klausimas. Reiškia, ar tu, pavyzdžiui, jauti kokias nors kliūtis ar privalumus dėl to, kad tu esi moteris menininkė, kai vyksta konkursai, galerijų pasirinkimai, ateina arba neateina kuratoriai. Provokacija. Taip, ir labai tokia vykusi provokacija ir aš, kaip pasakyti, kadangi mane pristatė kaip atvirą žmogų, aš pasakysiu atvirai. Jaučiu tam tikras kliūtis, nes dabar, sakysim, tai to nebuvo galbūt prieš 20 metų, nes esu jau tam tikram brandžiam amžiai, kai, tarkim, reiškia, aš matau, kai, sakysim, ten kuratoriai arba galeristai,
jie nelabai jau įdomiai išnekasi su manim, nes aš esu brandaus amžiaus moteris ir neįtilpų į tuos, reiškia, grožio standartus. Labai tai aiškiai konkrečiai matau. Tai įdomu. Aš atvira esu. Sakau, kad taip yra. Taip prasme, nes man yra buvę toks dalykas, sakysim, kad ryškiai išnekė su manim galeristės ir klausė, kiek tau metų. Aš sakau, 49. Ten buvo prieš 3 metus. Tai tu tokia sena, sakai. Aš dabar galvoju, o sėdėtų ten vyrukas, ar ne, ryškis, ar jis klausė. Tai va šitoje vietoje aš galiu pasakyti, kad egzistuoja, bet aš noriu pasakyti, aš gimiau moterim, gimiau moteriškos lyties žmogumi. Žodžiu, ir aš radau šitą pasaulį tokį. Jau jame visa ta tvarka, visi tie vertinimai, jau jie buvo nuo senų senovų. Aš labai puikiai suvokiu, kad aš negaliu, reiškia, perversti to. Bet jeigu aš turiu progą pasakyti kažką atgal, sakysim, tokį atveju, aš būtinai to nepraleidžiu. Nes visų pirma, aš esu žmogus. O paskui, reiškia, esu moteris, menininkas ir... Šitą vietą aš nemaištau, bet jeigu man, reiškia, taip smikteli, aš būtumai turiu atsakyti. Nes, sakysim, visų pirma, mes esame homo. Prieš daugelį metų, 91-ais, jūs keturios jaunos po instituto grįžusios į Kauną, Barstukaitė, Andziulytė ir Vidriūnaitė, buvo tik kūrę menininkų grupę. Grupė vadinosi keturios ir grupė išyro po 10 metų, po gana, galim sakyti, ilgo laiko, bet 2001 jūs nustojo daryti bendras parodas. Kodėl? Ar kandys užsigriaužė? Nes šitą grupę, pratęsiant šitą feministinį pasažą, galima pasakyti, tapytojai vadino ne keturios, o kandimis, kandžiukai. Tai aš dėl to ir klausiu, ar kandis kas nors sugriaužė, ar pačios susigriaužė? Susigriaužė, ir apskritai, ar tu nemanai, kad jūsų sambūris galėtų atsinaujinti? Ir ta pačia proga, ar kokie nors kuratoriai ir meno vadybininkai galėtų kažkaip naujai sukelti apskritai grupų judėjimą Lietuvoje, kuris visiškai nuslopo dabar. Bet pirma apie savo. Patirtis keturių. Ta prasme, kad buvo laikas, kada tai buvo aktualu ir buvo aktualu, nes kaip ir, nu, tai visiškai postsovietinė epocha ir tas požiūris, sakysim, kad jaunas menininkas tik baigęs, jis neturėjo tokių, sakysim, galimybių, kad jis duoda paraišką ir jis daro paraišką. Sakydavo, kaip jūs palaukit, jūs dar jaunas, jūs dar jauni. Dieve mano, nu, aš baigiau institutą, buvau 32 metų. Tai jau, kaip sakyti, jau nėra tokia ir jaunystė. Tai kaip buvo ta grupė, o kodėl mes užsigraužėm, tai yra natūralus procesas, todėl kad tiesiog reiškia matyti, tam tikras laikotarpis praėjo ir nuėjom individualiais keliais. Išsivaikščiam, mes neužsigraužėm. Mes tiesiog išsivaikščiam, todėl kad nėra taip paprasta, žinokit, daryti keturioms individualybėms bendras parodas ir eksponuotis. Kiekvienas eksponavimas būdavo toks... Ar tai išėjtų, kad grupavimas jis yra apskritai jaunystės reiškinys? Ko gero. Kaip jauni žmonės vaikšto dėliom kompanijom, taip ir medikai jauni bando grupuotis? Mūsuose taip. Nes, sakysim, jeigu tai nėra grupavimas, tai to, kad jau manifesto pagrindu, būtent, reiškia, sakysim, kokio taip yra. Kūrybinės idėjos pagrindu. Kūrybinės idėjos, manifestas, pasipriešinimas, konfrontacija, sakysim, ką aš matau, tarkim, kokioj Baltarusijoje, ar ne, sakysim, kokioj Pietų Amerikoje atsiranda tokie dalykai, Brazilijoje atsiranda, nes ten vis tiek labai tie socialiniai konfliktai yra labai stiprus ir jie atsiranda, ir jie tiesiog atsiranda. Pas mus tokio dalyko nebuvo. Nei viena grupė juk turbūt nesikūrė tuo tokiu, reiškia, principu. Postasas turėjo savo manifestą, bet, reiškia, jo, jis turėjo savo manifestą ir
ir žiūrėk, sakysim, negali pasakyti, ar jie egzistuoja, ar nebeegzistuoja, bet idėjos, tai iškai buvo labai aiškiai. Manyt, vienintelė tokia buvo grupė, buvo supastasios, kuri susikūrė būtent to idėjinį faktą. Visos kitos grupės faktiškai susikūrė tokių, nu, tai bendrumo, generacijos. Tai taip drąsiai teigiant, būtų galima pasakyti, kad reiškia Lietuvos meninis gyvenimas yra toks niuansų, tai skirtumų laukelis, jame nėra ryškiai sandūrų ir tiesiog dabar, esant tokiai ramiai palyginus situacijai, lyginant su laiku, nėra pagrindo, nėra reikalo menininkam kurtis, tai šiaip. Čia jau menininkų pačios laikysenos yra dalykai, nes sakyt, aš manau, kad undergroundas egzistuoja visais laikais. Tai sakysim, kad kada jisai, tarkim, būna priviliojamas į tą viešąją kultūrą ir tampa, reiškia, jos dalimi. Kaip sakom, išeina iš tos opozicijos, išeina, nes... Jisai oficialiai. Taip, tampa tuo, reiškia, kaip ir street artas, ar ne, dabar tokį matom, reiškia, gatvės meno tą momentą, sakysim, kad baisus, reiškia, angažuotumas pirkti street arto kūrinius kiekvieno kolekcininko noras, kai tuo tarpu tikras street artas turi būti gatvė ir jis iš tikrųjų yra gatvė, tikras. Bet tie elementai ateina į populiarią kultūrą ir tampa madinga, sakysim, kiekvieno daugelio kolekcionierių, reiškia, kolekcijų turėti, reiškia, gatvės meno pavyzdžių. Kai tu tarpu jisai visiškai jau tuo nebėra, nes tai yra jau, kaip tu, va, čia kokia tarina, tai yra visų šitos. Dar norėčiau apie tą gatvės meno reikšmę tau pačiai. Tavo darbai dažnai primena kažkokią, kaip kokią sieną, faktūrą, paviršiai, įtrintą, pakartotą įrašai. Esantys paprastoj tikrovėj. Tau yra tas svarbu, kas yra gatvėje apskritai? Labai svarbu. Aš manau, kad pačios įdomiausios galerijos gatvėje man asmeniškai, iš kiek keliauju, kiek kur važiuoju, netgi miesteliuose Lietuvoje, netgi tokiuose vietuose, kur tu nesitikiai išvysti, reiškia, plikstelį, tokios idėjos, tokios mintys, sakysim. Ten Kaune, tarkim, buvo toks vienu metu užrašas, visos mirusios žuvis plaukia į darbą. Ta prasme, kad ir poetinė prasme, net ir politinė prasme, aš matau tuos pasireiškimus, iš tikrųjų ten tokia gyvybė. Ir dar tas yra įdomu, kad visą laiką tai yra tas kūrinys, sakykime, jisai yra toje vietoje ir jisai labai gerai integruotas būtent toje vietoje. Nes aš turiu keletą mokinių ir tokių bičiulių, sakysim, su kuriais esu darius projektus, kurie yra tikri tie grafiti meistrai, sakysim, ir kaip jie renkasi tas vietas ir kaip integruoja savo tos darbus būtent tose vietose, yra labai svarbu. Taip, kad taip, man tas vietos abejonės daro įtaką ir aš neišsižadu to, bet aš nenoriu pasakyti, sakysim, kad čia nėra street artas, čia vis tiek yra paveikslai. Jo. Gal norėtume ką nors patys paklausti, mes čia pabaigai dar turim tokį akordą, bet jūs tai, jeigu yra jūsų klausimas. Taip. Norėjau dar porą tokių momentų. Taip. Kadangi jūs sakėte, kad turite dirbtuvę Šančiuose, visą karjerinėse, ten karjerinės buvo ir tarpų karjerinės. Taip. Nepriklausomus Lietuvos irgi kareiviai ten tarnavo, ne tik sovietų. Mano tėvulis ten tarnavo tose karjerinėse ir daug apie jais pasakos. Tiek. Dabar kitas, tai buvo čia paminėta, kad jūs sluoksnius čia, keletas sluoksnių, reiškia, darinti meno paveikslą. Tai dabar, ar jūs tą patį paveikslą sluoksniuojat, tą pačią kompoziciją, ar jūs užtapot visai kitą idėją? Tiesiog ne. Būna taip, kad ta pati idėja, bet sakysim, aš ieškau, sakysim, tos išeities, kaip ją geriausiai išreikšti. Ir aš taip manau, kad jau, sakysim, jau per tiek metų tokio darbo kūrybinės su dažais, aš turiu tos patirties ir meistrystės ir aš jos vengiu.
aš vengiu to išmoktumo, aš nenoriu, sakysim, kad būtų prognozuojamas tas kūrinys. Labai įdomus klausimas, aš norėčiau pasakyti, paskutinį metu aš pati savo suformulavau, man tam tikra prasme, kiekvienas darbas yra kaip nuotykis. Aš pati jo neprognozuoju, aš turiu tam tikrą idėją, grafinę idėją, galbūt spalvinę idėją, bet aš dar nežinau, kaip jis man atsitiks, tas paveikslas. Dėl to, sakysim, aš darau tokius dalykus, aš fotografuoju darbus eigoj, kaip aš pradedu, paskui ką aš užmūrėjau, paskui uždažau ir paskui vėl kažkas atsiranda. Tai prasme, kad ieškau būtent tos pačios optimaliausios, galbūt, reiškia, tuo momentu man išraiškos, sakysim, kokia jinai turi būti. Žodžiu, kad jinai gali būti labai žaibiška, labai paprasta, labai aiški, ta prasme, labai paprastai suformuluota, bet jinai turi atsitikti. Ir aš tau, vat, reiškia, aš, čia vat, mano tam tikras, reiškia, yra tokia būsena, ir apie žaidimą kalbant, man paveikslas yra kaip tam tikras nuotykis, kai aš nežinau, kaip aš jį padarysiu. Ir tai yra tam tikras iššūkis, kad tiesiog, vat, reiškia, vat, taip atsitiko ir aš nežinau. Ir staiga, reiškia, jis susiformuoja va toks. Bet žinot, aš irgi negaliu pasakyti, kad, sakysim, aš pasižiūrėsiu, atsivežus tos darbus ir kad aš neperdarysiu. Nes, sakysim, gal... Šituos? Jo, nes gal būna taip, kad aš perdarau, todėl, kad, sakysim, man jisai... Nu, kaip čia pasakyti? Aš tą įvardinu pati savo, per daug nuspėjam, per daug prognozuojam. Man neįdomu prognozuoti, įsiražuoti kažkokią tai plastiką. Man tiesiog... Man turi būti kaip nuotykis, atsitikimas. Bet kaip žinot, kaip vaikystėje atsibundi iš ryto ir šiandien turi kažkas atsitikti. Ir taip fainai, taip gerai, ar ne? Kažkas šiandien įvyks. Kažkas atvažiuos, kažkas bus, kažkas įvyks ir toks širpelis nueina. Tai va, man irgi tam tikrą prasme, va, prie paveikslą turi būti tas nuotykis. Tai kitaip netrauktų, nes traukia paskui, kai kažką pradedi daryti, traukia, kaip sako, nusikaltėlį į nusikaltimo vietą. Nors pasižiūrėti, važiuoji, nors pusvalandžių, aha, aš ten padariau. Atvažiuoju, o visiškas šia galvoju, ne, reikia viską uždažyti ir iš naujo pradėti. Nes jums egzistuoja ta problema, reiškia, kad kada paveiksla baigti? Jo, čia pati viena iš didžiausių problemų. Pradėti yra visada labai smagu, malonu, biški baisu, žodžiu, bet pradėti, nes tu turi, reiškia, tu turi tą baltą tokį, reiškia, tą plotą ir tu turi jį kaip ir su, ir galvoju, o gal geriau balta drobė, negu ten tas paleikti. Mes jį taip pat galvojam, nenuotrinkai, gal geriau tas baltas lapas, tegu būna, arba baltas lapas, kad ir kompiuterio ekranas, kurį reikės prirašyti apie menininką. Galvoju, kaip baisu, kaip sudėtinga ten yra jį užvaldyti. Tai čia yra panašiai, šitą plokštumą tapybinę reikia užvaldyti. Aišku, mūsų pokalbis turi eiti pabaigą. Nebūtinai. Galima įsitirpti tokį dalyką, kad pirmą parodą, kur mūsų grupė buvo, keturių, ta kandžių vadinama, mes padarėme pas Rasą bute. Tai buvo kokie 90 metai. Mes dar visai turėjom sovietinius įpročius, čia to jau reiktų nebesigirti. Čia aš nesigiriu, bet čia yra nuotykis, tai buvo, mes padarėm piešinių parodą, buvo nuo lygų iki žemės, vien piešiniai pas Rasą, žodžiu, ir ėjo... Žiūrovai tas buvo? Rasas vyras? Ne. Net horizonte nebuvo. Rasos vyro dar horizonte nebuvo, bet iš tikrųjų buvo daug žmonių, aš atsimenu, kad ėjo žmonių. Ėjo, taip, čia buvo... Nežinau, kaip ten šeimininkai tą reagavo, bet buvo tokia. Čia grinai... Čia kaip sakant, toks tokiai reminiscensi. Sovietinio menininko įpročių tradicijos šitą dalyką. Daryt parodą savo ir gyvent savo su savo menu. Bet kartu, aišku, galim pasidžiaugti, kaip yra situacija pasikeitus, kad mes galim daryti tokius dalykus kaip dabar. Šitą mūsų. Kada mes galvojom, su Elena, kaip matot, pažintis ir galim viską aptarti, mes buvom aptarę ir kaip šitą, sakysim, improvizuotą pokalbį darysim. Mes sakėm, kad reikia užbaigti smagiai ir žaibiškai. Ir, reiškia, tokia paskutinė dalis turi būti išjūtus klausimus. Visiškai trumpi atsakymai vienu sakiniu arba taip ne, kodėl ne, nuolat, ką čia išsigalvom. Vienu žodžiu, ar uždarbiauji, ar
Ar tapai pagal užsakymą? Taip. Ar žiūri TV serialus? Taip, detektyvus. Ar rašai paprastus laiškus ir atvirukus? Taip. Kodėl netapai gėlių? Tapau. Nemačiau kodėl. Viskas parduota. Kodėl tapai degtukus kartais? Todėl, kad jų pritrūksta. Čia yra ankstyvoji Elenos kūrybos stadija, kada buvo tokie vaikai arba lėlės, tiksliau, ir prie tokių didžiulių degtukų, kaip pagalių, reiškia, toks išdidintas. Dvimetrinį degtukų. Kodėl tapai degtukus? Todėl, kad pritrūksta dažnai, kaip prisidegti, kai nėra degtukų. Aha. Na ir kaip prisistatai, kai tavęs klausia, kas tu esi? Mama poliklinikoj. Mama menininkė. Mama menininkė. Ir tuo viskas pasakyti. Mama. Pavyzdžiui, poliklinikoj. Mama. Poliklinikoj? Taip. Tai pasakau pavardę savo. Ir dažnai neužtenka, ten klausia daugiau duomenų. Neklausia, arba reikia užrašyti. Taip. Ačiū išsigalvo. Bet kada susitinki šiaip su žmonėm, susipažįsti, tai tada sakai, aš esu menininkė. Mama menininkė. O kodėl pabrėžė mama? Pirmiausia mama. Todėl, kad mamos, todėl, mažų vaikų mamos etapas, ne, tau buvo labai reikšmingas. Todėl, kad tai yra didžiausia dovana. Todėl, kad tai yra didžiausia dovana. Tai stuotum, būtum ir vaikų. Visą gerą.